Tai birola, na. Birolas. tavo klasika. Tai va, sveiki, bičiuliai. Šiandien truputį kitoks vlogelis, nes jau tempėm ilgai. Čia su Šaikelė sprendėm, kada papublikuoti, tai galvojom, kad jau šiandien gal laikas. Ir jūs laukiat, ir čia bus labai greitai. Už 9 dienų mes skrendam į Serbiją. Visi. Bus naujas tripas, bet, sakykime, kadangi su žmonėm, su draugais keliausiu ir plus dar vėl automobiliai, tai jau šitas skiltis pereina į ne kelionį, o man atostogų. Hybrid. Tu galvoji, kad čia atostogų. Aš galvoju, jo. Tu galvoji, kai mums čia kelionė. Ieškosim Donkrato, patikėk, daug kartų, manau, įvairiose vietose. Čia tau atrodo, kad Rodžiu, čia... Aš manau, kad aš palisėsiu čia nuo Čilės, bet... Trumpai, tai bus kelionė per Balkanus, per tris valstybės, per Serbiją, Rumuniją, Bulgariją, su Jugo automobiliais ir kiek skaičiam, 7-8 tūkstančiai kilometrų, grubiai. Na, kol kas 7 tūkstančiai. Kažkas toga. Tai va, planas senos mašinos, tikrai senos ir su negalingais varikliais, tai viena iš... Dvi bus Jugo, nu tikimės, kad pavyks nusipirkti dvi Jugo, tai varikliai nedaugiau nei 1-3 litro, tai iki 40 kW gale. Keturi bėgiai. Jo, ir kaip vadinama, viena blogiausių mašinų istorijai. Tai plema bus sunku, tikrai manau, ir tikrai nebus atostogas. Vien klausimas, kokios būklės rasim tas mašinas, ja. Nes... Svarbu važiuojančias, jo. Bet prieš istoriją šitos visos kelionės jau turbūt prasidėjo Dunojui, kai aš atplaukiau į Serbiją su Baidare į Belgradą. Ir jeigu atsimenu tą momentą, kai aš apsistojau pas Saulių, jis mane priėmė, aš susipažinau su jo šefu. Ir ryčiu visą laiką buvo ta... excited idėja, kad daryt kažką tokio su senais automobiliais, eksperimentuot su jais, filmuot juos ir montuot ir kurti turinį iš to. Ir aš papasakojau, kad va, rytis visai norėtų tokį bandyti, road tripą, išbandyti kažką tokio seno, kas jau yra autentiška gal. Nebūtinai net autentiška, bet man kažkaip nežinau, nuo pat vaikystės atrodo, mašinos senos ir kelionės tai pats įdomiausias reikalas. Nebūtinai senos, tiesiog pigas. Jo, pigas, svarbu pigas, kur turbūt būtų nuotykio, tikrai bus ką tvarkyti. Tas pats paprastas kalnas mums bus tikras iššūkis mums. Tai jo, čia pats įdomumas yra. Aurimas važiavo su nauja mašina. Iššūkiai ir ten buvo. Čia bus senas mašinas. Reiks ir taisyti. Bet dar pernai rytis turėjo patirti su Opeliu, kai važiavo iki Aurimo. Visi atatrai. Mums ten labai gerai sekės. Jo, palyginus, tikėjomės daug blogiau. Tai jeigu atsimenu, tai rytis su draugais buvo atlėkęs iki... Tai buvo Slovakija, ne? Jo, į Slovakiją važiavo. Tai buvo atlėkęs su Opeliu už 80 eurų. Bet šitos kelionės idėja pradžiai buvo Zastava 750, toksai visiškai autentiškos automobiliukas, panašus į Vabalą, į dar silpnesnis, bet paskui pasižiūrėjom, kad jeigu nori nusipirkti kažkokią važiuojančią, tai ir padorios būklės, nu kad nereikėtų ten kas 100 metrų sto taisyti, kaina prasideda nuo 1000, nuo 2000, 2500 buvo optimalu. Ir iki 4000, nes jau realiai tampa klasikinis automobilis ir kaina tikrai buvo per didelė, tai galvojom, ką galim rasti pigesnio. Jo, tai kažkaip pagalvojom, rytis vis tiek vaibina ant to, kad automobilis kuo pigiau ir kad važiuotų dar. Tai Zastavas taip po truputį atmetėm ir tada pasižiūrėjom, kad Jugo yra taip pat jau visiškai autentiška serbiška mašina, pigi ir visai normaliai dar važiuoja. Nu, ir dar traktuojama kaip blogiausias automobilis išleistas apskritai rinkoje. Tai va ir prasidėjo Dunojui. Bet paskui mes dar su Ryčiu visus įskambindavom, dėliodom šitą planą, tai sakau, gerai, tada bandau ieškoti rėmėjų, bandom daryti ateinančią vasarą, nors šnekėjom praeitą rūpjūtį. Ir kaip ir viskas susidėliojo jau Čilės metu, aš jau sukontaktavau su įmonėm, tiksliau įmonė su manim sukontaktavo ir pavyko surasti biudžetą. Kažkaip irgi visiems įdomiai skambėjo šitą kelionę, atostogos.
Ir bet kame turbūt buvo asmeninis faktorius, kad mes nusprendėm įimti ne dviese keliauti, o dar įimti papildomą ekipažą. Ja, tai va. Mano draugas Ignas, su kuriuo galvoju, kad galiu ištverti 2 mėnesius vienoje mašinoje. Ir taip pat Renaldas, tai va, kuris padėjo Aurimui. Jo, kuriuos jau ištvėriau 3 mėnesius Čilėje. Tai va. Realiai pakvietimas, bent man buvo, nežinau, kaip Ignui toksai kaip ir netikėta, žinau, kad keliaus, bet pats nebuvau planavęs keliauti kartu. Ir realiai sėdėjau remontį ir Aurimas sako, ar pasiruošęs jungti, sakau, palauk, kaip čia, kas, ką. Tai asmeniškai turbūt patvirtinom prieš kokias 3-4 dienas, kad tikrai va dabar darom ir kada daugmaž biletai. Tai man asmeniškai per 10 dienų reikia persikraustyti, daug ką susiruošti, susipirkti įrangą, nuteikti šeimą, nes turbūt dar nežino, neminėjau. Ir žiūrėsim, kaip čia seksis. Jo, tai tas antro ekipažo pasirinkimas turbūt buvo dėl to, kad saugumas, saugiklis toksai, nes vis tiek senos mašinos, jeigu kažkas subyra, tai jau antras ekipažas gali pagelbėti. Ir kitas dalykas, nu vis tiek mes žiūrim iš to kontento pusės, iš filmavimo pusės, tai mes vienas kitą jau galim labai sufilmuoti, nes Rytis filmuoja, aš filmuoju, tai tos pačius ten drono kadrus, dar kažką iš mašinos, iš kito kampo, kažkas laukuose pastovės ir pafilmuos pravažiuojančias mašinas, tai vien iš tuo rakurso, iš įvairių pusiškumo, tai mes irgi va nusprendėm, kad visgi gal bandom tos 2 ekipažus daryti. Na, ir kitu atveju realiai net nelabai turbūt įmanoma, būtų mažai labai šansų pabaigti su viena mašina. Šitą kelionę? Jo. Šiaip pagelbėti vienas kitiem. Jo, tiek kilometrų tokios mašinos, mes tikrai nesame mechanikai, tai Aurimas kartais net šiaip tokiose basic vietose klysta su mašinu, tai aš ir tikrai nesu ekspertas, tai bus linksma, manau čia. Manau, kad daug pagalbos kreipsimės jumis per kokį Instagramą, kad lūžom gelbėk ir ką daryti. Jo, keep in touch. Tai planas yra 27-30 tomis dienomis skristi. Kol kas dar tiksliai bilietų nežiūrėjom, bet kainos ne kosminės. Covid testai kaip ir visur privalomi, bet karantinavimos nėra, tai tas mums ir buvo esminis dalykas. Ir dar, ko tikrai nepaminėjom, tai pirminis planas tai buvo į Nordkapą. Nordkapas. Belgradas, Nordkapas. Tai toksai linija per visą Europą ir tada pamaišyti truputį Norvegijos šiaurės. Bet paskui žiūrim, kad čia su COVID visiškai striktume. Jo, reiktų karantinuotis daug kur, nesvarbu, kad būtume gamtoj pagrinde, bet reiktų daug kur tikrai sustot, galbūt net porai savaičių, tai tikrai nebūtų įmanoma keliauti aktyviai, tai rinkomės realiai vietą, kur įmanoma apkeliauti per porą mėnesių tikimės. Bent dabar, kiek žiūrėjom situaciją, nežinia, ar niekas nepasikeis per ateinančią savaitę, tai bent Balkanos yra, kad gali keliauti tarp besiribojančių šalių ir nereikia karantinuotis nieko. Pagrindinis buvo to priežastis, dėl ko nusprendėm ten bazuotis. Jo, dar šiaip net planas buvo įtraukti Graikiją, Makedoniją, gal net Kroatiją, bet paskui dabar čia visai prieš porą dienų pasidėliom tikslesnį maršrutą, tai Rumunijoje labai daug ką pamatyti yra, Bulgarija irgi, Serbija irgi, tai tų taškų ant tiek daug, kad, nu, ta prasme, vien iš laiko pusės turbūt Graikijos nebent minimaliai iki jūros atvažiuoti. Ir kitas dalykas, pradžiai dar buvo į Graikiją karantinavimas į 2 savaitės ir visur komendanto valandos, tai, nu, neapsimoka. Bet čia viskas gali eigoje keistis, bet kol kas yra šitos 3 šalys, tai iškart sakiau, okei, nukeliavus automobiliais reikia galvoti kontentą, nes, ta prasme, vien važiavimas, nu, patys matė Čilį, kaip aš važiuoju, ta prasme, daug kas, tu daug praleidi mašinoje, nu, nėra įdomu, sunku sukurtą kontentą, tai va čia pasisėdėjom, pasižiūrėjom, ką, kur keliauti, ką daryti. Tai turbūt kelionė taip susidarys haikai. Vieferatos, kas yra kopimai. Kas nežino, tai yra nu, kopimai uolomis su apsaugom, raiš. Berlinus, metalinius. Jo, profesionalam turbūt tikrai vieferatos jokingas dalykas turbūt yra, bet nu, čia gal mes tarp kopimo ir tarp haiko. Jo, toksai daugiau. Nu, ta prasme, tikrai ne alpinizmas, bet kas nėra eitum patyręs aukščių, tai iš patirties sakau, kad tikrai nelinksma vietom būna yra. Taip. Ja. Šitas dalykas, faktas, kadangi jau keliausiu ne vienas ir hebrytė irgi žvejoja, tai žvejyba bus, jau tikėkime, pagausim kažką rimtesnį, ne tik karosiuką, kaip aš ištraukiu Dunojį. Kalnai, haikai, taip pat planas įkopti aukščiausią Rumunijos kalną, gal ir Bulgarijos 2.9, tai va jums dar būtų iššūkėlio.
Nu ir šiaip, tokių prisidėliojom vietų, kas, nu kas sakė, traukia, kažkokio plano nėra. Planas toksai, kad keliaujam be plano, žiūrėsim, kas gausis eigoje, kaip kas dėliosis, gal pusę laiko mašinos prataisysim, o gal užsidegs tą mašiną be važiuojant, kaip liksim visi vieną. Ne, geriau, va, mane tai neramina meškos, realiai, mes gyvensim palapinėse. Man irgi šitas nelabai. Galėtume kaip žmonės mašinai mėgot normalioj, bet nereiks palpinam čia viskas. Bet kad net vietos neturėsim daiktam turbūt. Ja. Nu jo, čia ir nu, didesnė mašina. Taip, bet meškos. Ten Rumunijoje yra daugiausiai meškų viso Europai, tai kiek lyg skaičiau apie 7000 rudųjų meškų, tai čia, nežinau, Aurimas susitikęs, nesusitikęs tokį gyvūną, čia didysis keliautojas, bet čia ar apsaugas mūsų, nežinau. Aš manau, vis tiek gimsim tos dujų balionėlius nuo meškų, turėsim jo atsargai, plus ten ir vilkų daug yra, visko. Nu, jo, tai bet vis tiek esminis principas kelionės, kad nerošinti, neskubėti. Jeigu matom, kad kažkas labai toli, nu, nesidraskyti, nevažiuoti, plus mašinos tikrai bus nestebuklingos, tai, sakau, bus labiau, ta prasme, iš skubėjimo, tai atostogų tipas, kad norim, sustojam, pažvejojam kelias dienas. Ir taip pat toksai, kaip gal kelionės vinis, tai bus, kad mes vėl atvažiuosim iki Juodosios jūros ir gauti valdį. Keliom dienom arba savaitį, šį planas gal ne 10 dienų, nes visgi Delta Dunojus yra didžiulė. Ir pažvejot, normaliai, va noriu hebrytę prasiplukdyti pro ten, kur aš plaukau su baidare. Toksai nebus tik tais važiavimas, stengsim įtraukti ir lankytinų vietų, gamtos, nu, kiek maksimaliai išeis, bet neskubant. Nereikia niekur skubėti ir žiūrėti iš automobilio apsukas, ką jisai dar sugebės. Iš vis, manau, planuot nereiktų toliau nei pirma šalis automobilis, galbūt gal pirmam jau bus kapitalinė. Tai Serbijos siena. Bam. Bet to įsigyja ir pačius automobilius turėsim tobulinti, nes visiems reikia elektros, viską mašina negalinga. Vesimės laidus, darysimės prikurkės, inverterius. Tai jau vien pačios pirmos dienos bus tokio meistravimo. Jo, jo, nes nu vis tiek, nenorim pirkti visiškai grabų, pirksim važiuojančias su... priregistruotas dėl draudimo, jeigu ką Saulius pagelbės mums sakė, tiek su kalba, tiek su visais dokumentacija, kad ant mūsų užregistruotų tos automobilius. Aišku, nuvešim į servisiuką, kad nu, apžiūrėtų, kažką pataisytų, įrankių komplektą, atsarginės dalis, kiek įmanoma, patys turėsime dėl viso pikto, bet gal tas va, truputį ir gelbė, kad ir liksime Balkanos ir tenais keliausim, tai vis tiek, nu, jie tokie patys savadarbiai, kaip ir lietuviai yra, tai blogiausiai atveju gal kažkur ten garažiukį mums kažką pataisys. Manau tai... tikrai esam, kas padėtų pagelbėti sutvarkyti automobilį. Jo, jo, jo. Tu prasme, daugiau šansų, negu kažkur strikti Norvegijoje. Plius mašinos senos, ten nėra per daug ataisyti, jeigu subirės važiuoklė ar variklis, ką, ieškosim dalių, o jau kažkas tokio paprasto padangą, nu tai ir pasikeisim. Jo, jo. Ir būtų aplink šitą šalis, manau, lengvai rasime ir dalių. Jeigu vyktume tą pačią Norvegiją, Norkapą su dalim būtų tikrai problema. Jo, mėginsim įstraut patys, jei kažką vyrinsim. Visur pritraukėjais. Power tape'as čia. Turbūt pasiskirstysime kažkokiais vaidmenimis, ta prasme, kažkas bus atsakingas už vieną, už kitą, dar kažką, kad būtų patogiau keliauti, planuoti, stiguotis. Nu, bet faktas, daug praleisim laiko pačiose stovyklavietėse arba prie interneto spoto, nes aš filmuosiu, vloginsiu daily, rytis stengsis du tris. Aš savo akimis bandysiu, kas man atrodys įdomu parodyt, visą laiką svajau kažką tokio pats filmuot, kur, tai... Aurimas tikrai pasirūpins, kad kiekvieną dieną medžiagos netrūktų, aš nepažadu nieko, bet įsivaizduoju kelis kartus per savaitę įkelti kažką, o Renaldas turbūt su Instagramu padirbės. Turbūt Instagram'e rodysiu, kaip jie montoja vaizdo įrašus, taip pat lankytinas vietas ir nežinau, žiūrėsim, kai man seksis. Jo, tai, nu, žodžiu, tarpsime, ne tik atmontuot, bet reikės tą visą ir įkelti YouTube'o, tai daug gigų, internetas, nu, sau. Tai vien tenais laikas iškris, tai manau, čia visi tą supranta, nes jeigu reikės sėdėti ir sėdėsim valandą, dvi, tris, keturias, nes aš turėsiu irgi medžiagą kitiems persiųsti, tarpsime, jau sumontuoti ir panašiai. Nu, tarpsime, labai daug bus žaidimo ir laiko su data. Tai čia faktas, tai smagu, kad hibrytė supranta tą. Kitas dalykas yra tas, kad manau, kad
labai sunku dar tai įsivertinti, bet mes keturiese būsime kartu 24 valandas per parą, kartu nuskrisim, kartu važiuosim mašinoj ir dar buvo kas norėjo kartu miegoti palapiniai. Tai nusprendėm imti galbūt atskiras palapinės, turėsime bent ramybės tos momentus, bet žiūrėsim, kaip čia vos nebus, kaip ta šou burbulas, ar kas dabar eina, kaip sekasi mums keturiems sugyventi, kokios dramos kyla tarp mūsų, pykčiai, stresas, vis tiek kiekvieno savo nuotaiką, nuomonę. Naujas realybės šou. Aš pažiūrėsiu ir filmuoju. Alba. Šaltą, kažkai. Rankytas man taip irgi. O, nedrebėkit. Jo, ir dar toksai papildomas kaip kontentas, stengsimės maždaug tokio tipažo video, kokį pusvalanduką, kartai savaitę, nepažadu, padaryti į mano Patreoną. Tai mano patreoniečiai galės tokio papildomo bullshito girdėti, kaip mes vienas ant kito išsiliejam, arba kaip mums sekasi, arba kaip nesiseka. Nu, tai tokia kaip savaitės analizė, kažkas tai tokio, bus pas mane Patreon'e. Bandysim, nes kol kas man pačiam pirma, tarsi man nėra pirma kelionė su tokia grupė žmonių, aš Afrikoje keliavau, mes šešiesi keliavom, ten buvome visiškai skirtingi žmonės, dabar čia mes draugeliai, tai matysim. Draugeliai kartais, žinai, vaskiais gali. Plius kitas dalykas, turbūt reikia paminėti, kad kas aktyviau žiūrės, tai bandysime visi traukti ir žiūrovus dalyvauti tam tikrose balsavimuose galbūt, sprendimuose. Jo, nes nu vis tiek, patys žinot mane, aš keliauju su rėmėjais, tai stengsimės ir jums sukurti tų dovanėlių iš rėmėjų, atsiųsti jums tiesiai į namus, čionais į Lietuvą arba į užsienį, nėra svarbu, tai stengsimės jūs kuo daugiau įtraukti į mūsų visą kelionę, tai nenustebtikit, kad turėsit galimybę nuspręs, ką mes veiksim kelionį, toksai kaip džiaukas, bet to prasme ir jūs būsit įtraukti, tai manau, tas smagu. Ir mum įdomiau nėra viskas sustyguota, suplanuota, nes jie priims sprendimus už mumis tam tikrus. O, bijau. Jo, ta pas tai followeriai būna kartais tokie. Followeriai visą laiką į paširdžius muša. Tai va, tai nežinau, toksai tripas, labai labai intensyvus dabar laikotarpis, viską susiruošti, bet... Jo, tikimės, kad praeisim COVID testus visi sėkmingai. Jo, gal spėsim gauti ir skiepą just in case, bet stebuklų nereik tikėtis. Skiepas tai turbūt labiau šiaip pagelbėtų, nes keliausim, ta prasme, bus ir didmiesčių. Ir panašiai, tai užsikrės nu visą laiką yra ta galimybė, tai taip... Tam pačiam oro uoste. Jo, tai... arba Bukarešt. Tai va. Jo, turit ką pridėt šiai kelią. Viską paminėjome, tokio svarbiausio. Jo. Vičiausia. Beje, kelionė 2 mėnesiai. Jo, tai... Atstumą nepaminėjome. Sakėm? Jo, atstumas 7-8 tūkstančiai, žinoma, visko gali būt, gal ten važiuosim 500 kilų iki servisiuko, bet, nu, grubiai 7-8, jo. Ir, nu, va, tas buvo planas, kad neskubėti ir skirti šitom atostogom laiko. Tai su ryčiu, sakau, mėnesiuko turbūt neužteks, gal bandom daugiau. Ne, pradžiui buvo apie mėnesį kalba, paskui rytis biškis savo darbos atsidėjo, sakom, gal bandom 2. Nu, sakau, okei, man tinka, o jeigu jums tinka, tai gerai. Jo, tas mėnesis gali labai užsitęs, nes tiesiog nežinom, kaip pavyks greitai judėti dėl mašinų būklių. Ten iš vis neaišku, kaip bus. O šalis, ta prasme, Rumunija didžiulė, nu, ne kaip Čilė, bet didelė sąlyginai Europoje. Tai, nu, nesinori irgi jos kažkaip pralėkti, tai geriau ramiau, plus irgi kalnuota valstybė. Tai oro aušinamas automobiliukas, tai, nu, patys suprantat. Tai geriau, mes dar nesuprantam. Mes dar to nesuprantam. Ką čia darom. Jo. Bet... Turbūt daug kas labai iškės jau pirmosiom dienom, kai nuskrisim, nuvarysim Airbnb ir žiūrėsim automobilius. Man buvo labai pamsmatys ant kelionės, kas įsirinks teisingą automobilį. Kas tvarkinga, kas netvarkinga. Yra paminėta, kad čia bent sprendė, dar žiūrėsim, kaip darysim, kad galbūt ekipažais ir varžysimės kažkokią balų sistemą, kažkas tokio buvo minėta. Šiek tiek padarysim kaip... kažkokia varžybas kažkokias tarp ekipažų, kad būtų įdomiau mums patiem tokią stimulą geresnę mašiną, geriau ją prižiūrėti, geriau taisyti. Ba nebus galima daryti tokių bairių, kol miega, ar mes naktį jums padangas nuardom, dar kažką palėtėm ant kaladžių. Nu, stengiamės, bet tokių čia.
Manau, nereiks nuardyti. Arba šiaip, kas labiau užtiuninguos savo mašiną, kas kokių pribombasų prigalvos, tai čia irgi įtrauksime jūs į balų skalį, į vertinimą, tarsi jūs irgi spręsit ir kas pralaimėjo, turės kažkokias užduotis vykdyti. Nu, toksai, fun, manau, fun. Mums, manau, bus smagu. Jo, o kaip jums bus smagu, nežinau, vis tiek vasara, kažkokio ypatingo žiūrėjimo skaičius nesitikiu, bet čia toksai experience bus, sakykime, taip. Mokinsimės vairuot kalnuose. Su jūgo. Be vairo stiprintuvo, kaip stodai. Bet su stabdžiais, tikėkime. Tikėkimės. Tai realiai kaip ir viską paminėjome daugmaž, o mum lieka, ką nuo šito video kaip pasirodys, kokios 8-7 dienos? Jo, dabar yra 19, tai sakykime 28 grubiai išskrendam, tai 9 dienos. O ką turim nusipirkę? Nieko. Nu kaip, dėl ko? Mes nemažai susirinkom įrangos jau iš Lemonos, bus mūsų draugai Lemono, tai pabandysim padaryti jums taip pat konkursėlių iš Lemonos arba nuolaidos kodų, tai turėkit mintį. Kitas dalykas, turėsime draugus jūs pigiau, tai irgi padarysime nuolaidos kodų jums, kad galėtumėt siunsti, jo, jau šito suderinom, tai bus tos integracijos ir tikrai bus naudos jums, tikiuosi kažką išnaudosit, pasinaudosit. Gal raw powderiai vičiuliausius, jo, vitaminais vičiuliausius? Raw powders, viskas ok, tai taip pat nuolaidėlės bus ir papildams. Tai žodžiu, šią vasarą galėsit truputį va ir papildų ir elektronikos pigiau gauti, čia 100%. Ir tai va, o kas liečia automobilį ir dar automobilio elektroniką, tai kadangi, kaip sakėm, seni, tai iš tiesų turbūt vienas svarbiausių dalykų, tai yra automobilio elektra, kurios nerealiai nėra. Du laidai, pliusas minusas. Ir kad tas pliusas minusas, ta prasme, paduotų tą elektrą, nes turėsim 10 powerbankų ant komandų, 3 laptopai, telefonai, GoPro, kameros, navigacijos, nu, ir N laidų. Tai bus tikrai ką krauti. Tai turbūt vienas bus svarbiausia prioritetų mašinose, tai iškart pasižiūrėti, ar ten normaliai yra su ta elektra. Jo, ir visą šitą ruošiamės krauti nuo maždaug 1 litro variklio generatoriaus. Tai turbūt jau ten apsukos prikrenta, jeigu pečiukai įjungia ar šviesas įjungia ilgas, bet neįsivaizduoju, kas ten bus, tikiuosi dizelinio generatorius nereikės pirkt, kad užkur ten savo tos visus powerbankus. Nu, šitą visą ką pasakiau, tai ant 2 mašinų dalinsim, tai ja. Ar reikės saulės panelių, nu, turbūt, kad įsimesim į bagažą, bet gal jeigu sustarkysim prikurkės ir viską inverterius, tai gal prasisuksim, plus gal dažniau reikės kažkokį Airbnb pasiimti, kad užsikrauti, tai irgi toksai viskas irgi ekspromtu. Bet jeigu sugės mašiną, tai nebus su ko krauti. Jo, nes mes galėsim krauti tik tuomet, kai mes vairuosim, važiuosim. Tai jeigu nėra vlogų, reiškia sugedę? Jo, jeigu nėra vlogų, tai kažkas įvyko. Nu, turbūt per saulės panelę galėsim pasikrauti, kad jau bent jau Renaldas Instagram'e praneštų. Jo, tas gerai, kad nu, tenais tikrai tų kritulių mažai ir saulės bus šilta. Tai šitą galim išnaudoti. Jau patys turi kažką pasiūlyti, nes planas jo. Serbija, Rumunija, Bulgarija, jo. Galbūt Makedonija spėsim prijungti. Jau kažkas buvo kažką, tai manau gali raštelti komentaruose, vis tiek visi skaitom, žiūrim. Gal kokių patarimų duos, dar kažką, gal ja, arba kažkokį įdomią vietovę, galite iš karto vietovės koordinates atsiųsti, linką Google'o. Gal ne tą patį kelią. Gal kelią, jo. Tai, prasme, feel open. Jo, galbūt kažkas neseniai kirto tą šalis, va, iš Serbijos į Rumuniją ir į Bulgariją, iš Rumunijos, galbūt žinot, kaip ten vyksta, kaip, kokiu reikia reikalavimu, būtų labai gerai informacija, jeigu kažkas neseniai ten važiavo. Ir galbūt gal kažkas iš viso Lietuvoje turi jūgo ir gali papasakoti iš asmeninės patirties ir parodyti, kad įsivaizduotumėm, kiek ten daiktų tilpsi tą bagažinę, gal ten tilps 2 kuprinės kokios ir viskas, o mes ten siūsimės tai kiek 3 dėžės sumtumų. Jo, 3 dėžės po 30 kilų. Man dar reiktų nuvaryti, paimti dėžės.
ta mašina bus taip nusėdusi. Žaisim Lego. Lego. Tai va, tokios atostogos iki rūpjūčio. Rūpjūtį grįžtam, teoriškai. Ir dar, toksai turbūt būtų jau čia visiška kelionės vinis, jeigu mes tom jugo grįžtam į Kauno rotušės aikštę ir bum, sutikimas. Tai čia turbūt idealiausias atvejis, ar tai pavyks, neaišku. Blogiausias atvejis, tai turbūt, ką sėsim į vieną mašiną, davažiuoti iki kažkokio miesto, prastumti ją ir skristi lėktuvais atgal į Lietuvą. Tai čia turbūt blogiausias, bet... Yra realybės. Realiausias. Realiausias, gal blogiausias. Nežinau, ar čia blogiausias. Ne, reikia tikėtis gerai. Viskas bus gerai, grįšim. Nieks neges. Už 500 eurų mašina gerai važiuos. Nemanau, kad bus 500, bus daugiau. Na, gal. Nes kaip žiūrėjom kainas, tai nu, ten nuo 600 prasideda jau registruotos. Nu jo, reikės žiūrėti vietoj kainas, kaip tiksliau ten. Matysim, kuris geriausias darybininkas. Jo. Na, ir dar reikia paminėti, kad nei vienas tikrai gerai rusiškai nekalbam, kur ten pagrindė einama kalba. Anglų kažkiek gelbės, bet... Ispanų nepramušė. Čia tau nečiaidė. Tai reikia su rusu kažkaip susibičiuliauti. Bent pradžio, kol automobilį įsigysim ir susitvarkysim. Paskui jau ten užteks ir Google Translatorio, manau. Bet va tas visas pats dylinimas, servisiukiai, visi reikalai šitie, tai va čia bus daugiau va, to kalbėjimo. Žodžiu, skrendam ten, kur šilta, pakankamai. Nes dabar čia visi dreba. Jo, tikrai šalta. Tai ką, nešalą, man atrodo. Jo, tai pasakėm. Klausimai, pageidavimai ir... Visko, jo, laukiam visko komentaruose. Ir aš einu namo. Gerai, kai namus turi. Gerai, kai namus turi. Mamulis picikė. Dabar, kol aš dar montuosiu vlogą, davai pavirstominkit tų likučių iš limonos, ko mums dar reikia. Nes jeigu sudaryt sąrašą, tada nusiųsti ir rytoj sakė, darys užsakymą, tai jau būtų gerai šiandien arba vakare, arba rytoj ryte padarytą sąrašiuką finalinį. Tai ten jau pagrindinis dalykus mes turim, tai tik tie, kas neliko visokie smulkmenos, padarom dar listą. Tai va, šitos atostogos bus surprise, surprise. Nu, manau, bus visai įdomu. Tikrai įdomu bus tokios atostogėlės. Žinoma, bus daug iššūkių su automobiliais, bet tegul jų reikia. Jų turi reikia iššūkių, kad kažkas būtų įdomaus. Aišku, laiko planavimas tai čia yra kosmiškas. Aš grįžau 15 dieną. Ir va, pradėjom planuotis nuo 16. Jo. Man atrodo, ne. 15 grįžau, 16 sutikau su tėvais seneliais ir nuo 17 dienos mes jau pradėjom viską planuotis ir dėliotis. Tai šiandien yra 19, šiandien yra tik tais kaip ir trečia diena, kai mes planuojam viską darom. Bet jau nemažai apsimėtėm, viską turim. Nu ir čia bus toksai keliavimas su kitais žmonėmis po ilgos pertraukos. Afriką mes keliavom šešiese, čia mes keturiese. Tai va, čia nais truputį mūsų juodraštėlių pats spausdinau. Vis tiek popierius yra popierius, patogu. Jo, tai va. Belgradas ir judėsim palei laikrodžio rodiklę. Faktas delta. Čia faktas. Tai tiek Rumunijos centras, tiek Bulgarijoje yra daug kalnų, irgi čia faktas. Nu, čia visur daug kalnų, bet aišku, jie nėra aukšti, tokie 2,5 iki 3 km. Bet jugo automobiliukam bus reikalų, aš įsivaizduoju. Aišku, čia toksai labai principinis, bet dar yra tokia idėja, gal užšokti iki Graikijos trumpam, pasipliškenti jūroj Egėjo ir vėl grįžti. Gal į Makedoniją, jeigu pavyks pro Bosnią Hercegoviną. Nežinau, kaip dėl vizų, bet man atrodo, nereikia. Kroatiją nežinau, ar kabinsim, nebent va čia šitą kraštelį. Bet kai pasusidėliojom taškų, tai blemačkiai, nu, žiauriai daug. Tai, ta prasme, tiek Rumunija, tiek Bulgarija turi sočiai taškų ir yra ką pamatyti. Kelionė turbūt vadinsis Jugo Brothers. Jo, tai sužymėjom taškų
skirstėm į tris kategorijas, tai žalia, geltona, raudona. Raudona, tai toks, jeigu važiuosim pro šalį, užsuksim. Just in case, žalia būtina pamatyti ir geltona, nu, toksai 50-50. Tai kiekvienas čia irgi pasidalino darbais, šalimis ir susidėliojom taškus, paskui kartu nusprendėm, kur norim, kur nelabai norim, kur, nu, bendrai. Tai bus čia tikrai kilometrų, bus kalnų, bus visko. O aš faktas labai laukiu ant Nojaus deltos, tikiuosi ten mums pavyks patirinėti ir vėl grįžti į tuos nendrynus, kur pats plaukiau. Ir labai norisi jiems parodyti tą Nojaus deltos grožį, kur, nu, apskritai Europoje nelabai tokių vietovių yra. Taip, viskas šiandien ant dienų, kitos savaitės pabaigoje jau kaip ir išskrendam. Kol kas dar bilietų nepirkom, sakėm, susitvarkom visą aprangą, elektroniką, žodžiu, sudėliojam viską, susirokuojam, kad jau būtų mums patiems ramo, ir tada iškart žiūrim bilietus ir žiūrim būstą. Tai atskridus iš karto į Belgradą, aišku, turbūt, kad susitiksim ir su Sauliu, su Sauliu šefu, kuris taip pat Saulius, žodžiu, du Sauliai. Tai sakė, pagelbės, va, kas liečia automobilius, paplėpėsim, pabendrausim, supažindinsiu va, su savo draugais ir tada prasidės automobilių paieškos. Dabar nieko, kas liečia automobilių, mes pasižiūrėm, kad skelbimų yra, to mums užtenka. Rinkoje ten tikrai daug jų, tai nesukom galvos, sakėm, atskrisim į šalį, priprasim, ta prasme, apsistosim į Airbnb kažkur būtelį ir tada jau prasidės visi automobilių reikalai, ieškojimai ir, nu, žodžiu, gyvenimas Serbijoje. Mano planas su šitą kelionę atostogom, va, grinai palsėti nuo Čilės. Žinoma, kaip ir sakiau, kaip ir Rytis sakė, kaip ir visa šaika sakė, turbūt, kad, nu, tarp ne techninių bėdų bus daug. Bet vis tiek, man, nu, tai bus kažkoks kaip ir polsis. Nekopimas į ugnikalnį, tai tokios atostogėlės. Paskui rugpjūtį jau pabūsiu Lietuvoje, susitiksiu su draugais normaliai, nes dabar turbūt ir su draugais nelabai susitiksiu, nelabai spėjau. Nėra laiko. Mes tokį šitą dalyką darom labiau faktas dėl savęs, kad man apskritai labai smagu, kad va, pavyko surinkti Hebrytę ir jie turės laiko tokiam dalykui. Ir aš tikrai nebijoju, kad jiems tai bus gyvenimo kelionė ir įstriks visam gyvenimui, nes, nu, tokie dalykai paprastai nepasidaro. Ir daug kas sako, o čia taip, jeigu pofilosofuot, sako, o čia reikia pinigų keliauti ir panašiai su draugais ir kiti reikalai. Ne pinigų reikia kelionėm, ypač tokiom, reikia laiko. Ir dabar turbūt kiekvienas savęs paklaustumėt, ar jūs galėtumėt išlėkti su savo kokiais artimais keliais draugais dviem, trim, keturiom savaitėm į kažkokią tokią nurautą kelionę. Turbūt nuo širdžiai pasakytumėt, kad nu nelabai, ne? Nes sunku, tu prasme, kiekvienas mūsų turi tų savo dalykų, reikalų, verslų ir viso ko, kur sustabdo tą tokią laisvę. Ir aš taip džiaugiuos, kad mums va, iš tiesų keturiems bičiams galėsim leistis į dviejų mėnesių tokią nurautą kelionę po Balkanus, tai tiek man, tiek jam čia bus kažkas tokio, kas, manau, įstriks visam gyvenimui. Nu ir nesvarbu, kad čia yra mano atostogos, bet manau, pati kelionės atmosfera visko bus ir liūdnų, ir smagių akimirkų. Tai iš tiesų visi laukiam labai. Tikiuosi ir jūs laukiat. Stengsimės tą turinį, aš kaip visą laiką, natūraliai. Tikrai jums viską parodyti. Rytis truputį profesionaliau filmuoja, geriau montuoja ir bet kuria rečiau tą turinį, na, logiška, daugiau gali skirti laiko tam video sukūrimui, aš kaip visą laiką, daily. Kas vyks, tą parodysiu. Tai jo, kitos savaitės pabaigoje mes paliekam Lietuvą. O dabar sutiksime rytoj. Čiau!